iš laiško žydams. Broliai, Jėzus užima juo prakilnesnę tarnystę, juo yra tarpininkas aukštesnės sandoros, besiremenčios svarbesniais pažadais. Jeigu pirmoji sandora būtų buvusi be trūkumų, nebūtų reikėję ieškoti vietos antraje. Jis sakė, peikdamas juos, štai ateis dienos, sako Viešpats, ir aš su Izraelio namais ir su Judo namais sudarysiu naują sandorą. Ne tokią sandorą, kurią buvau sudaręs su jų tėvais tą dieną, kai paėmiau juos už rankos, norėdamas išvesti iš Egipto žemės. Jie nesaugojo mano sandoros ir aš juos apleidau, sako Viešpats. Ir štai kokia bus sandora, kurią sudarysiu su Izraelio namais praslinkus anoms dienoms, sako Viešpats. Aš duosiu savo įstatymus jų protams ir juos įrašysiu jų širdyse. Aš būsiu jiems Dievas, o jie bus man tauta. Ir ne vienas nebemokys savo tautiečio, nei savo brolio, sakydamas, pažink Viešpatį. Jie visi mane pažins, nuo mažiausio iki didžiausio. Sakydamas naują sandorą, jis nurodė, kad pirmoji yra pasenusi. O kas pasensta ir nukaršta, to greit nebeliks. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Susitiks gailestingumas ir ištikimybė. Susitiks gailestingumas ir ištikimybė. Parodyk mums Viešpatie savo gerumą, suteik išganingą pagalbą. Tikrai jis tuos netrukus išgelbės, kurie jo šventai bijo, ir Dievo garbė sugrįš į mūsų šalį. Susitiks gailestingumas ir ištikimybė. Susitiks ten gailestingumas ir ištikimybė, pasibučiuos taika su teisybe. Žemėje dygs ištikimybė, iš dangaus pažvelgs meilė į teisybę. Susitiks gailestingumas ir ištikimybė. Visokių gėrybių duos Viešpats, derlinga bus mūsų žemė. Teisybė jau akivaizdoje vaikščios, o jos jos pėdom seks Dievo palaimą. Susitiks gailestingumas ir ištikimybė. Aleliuja. Aleliuja. Dievas Kristuje sutaikino su savimi žmonės ir patikėjo mums sutaikinimo žinę. Aleliuja. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Kartai tau Viešpatie. Jėzus užkopė ant kalno ir pasišaukė, kuriuos pats norėjo. Ir jie atėjo pas jį. Ir jis paskyrė 12, kad jie būtų kartu su juo ir kad galėtų siųsti juos skelbti žodžių. Ir jie turėtų galę išvarinėti demonus. Paskyrė 12. Simoną pavadinęs į Petru, Zebedėjaus sūnų Jokūbą ir Jokūbo brolį Joną, juos pavadino Boanergės, tai yra griaustinio vaikai, Andriejų Pilypą, Baltramiejų, Matą, Tomą, Alfėjaus sūnų Jokūbą, Tadą, Kananietį Simoną ir Judą Iskarijotą, kuris vėliau jį išdavė. Girdėjote Viešpatie žodį. Šlovė tau, Kristau. Evangelija mums papasakoja apie 12 mokinių, 12 apaštalų, iškilmingą pašaukimą. Apaštalus paprastai vadinam bažnyčios pamatu arba kolonomis, tais, kuriais lemiasi visa bažnyčia. Ir be abejo, kad įsivaizduojam dabartinę bažnyčią su visa struktūra, su popiežiu, vyskupais, kurie tęsia apaštalų misiją, jų pasiuntinybę. Ir mums gali atrodyti, kad štai čia Jėzus kūrė tokią struktūrą, organizaciją ir sudėlioja viską į savo vietas. Be abejo, jisai kūrė savo bažnyčią,
Bet tas kūrimas yra visiškai kitoks. Tai nėra postų dalyba arba kažkokio viršenybės nustatymas. Tai yra pašaukimas. Pirmučiausiai jisai pasišaukė mokinius, pakvietė, kiekvieną užkalbino. Čia yra ne pelno kažkokia logika, ne išaukštinimo, bet dovanos. Iš tiesų, tai yra tai, kas tas santykis Jėzaus ir mokinių meilės santykis. Kaip ir kitur, kaip ir santukoje, vadovaujasi meilė, ne kažkokia tai pareigų susidėliojimus sutartimis, bet visų pirma meilė. Ir prireikia įstatymų, reguliavimo ir viso kito, tada, kai nebelieka meilės, tada, kai jau reikia aiškintis visus kitus santykius. Tai visų pirma, čia yra tai, kas, ką Jėzus kviečia apaštalus būtent į tą meilės ryšį, meilės santykį, meilės atsiliepimą. Šventoji kūdikėlio Jėzaus Teresė, jei vyresnioji, kuri buvo net ir jos sesuo, davė užduotį parašyti savo, galėtume pasakyti, dvasios dienoraštį arba savo dvasinius įžvalgas atsiminimus. Ir jinai priimdama su tokia baime ir netikrumu šitą užduotį, bet paklusdama, ilgai meldėsi, sako, kad prašė Jėzaus, kad neprašytų nieko, kas jam būtų, kas jam nepatiktų. Ir štai pasimeldusi, jinai pasiema Evangeliją pagal Morkų, atsiverčia, kas pirmiausia, jai užkliuvo akis į ką pamatė, tai buvo šita eilutė, kurią šiandien girdėjau, kad Jėzus užkopė ant kalno ir pasišaukė, kuriuos pats norėjo. Ir jie atėjo pas jį. Ir jinai sako, tai yra švento rašto žodžiai, kurie pilnai aiškina jos gyvenimą, išreiškia jos gyvenimą. Nes ir jie, Dievas pasišaukė, ne todėl, kad būtų kažkuo tai verta, išsiskirianti, nusipelniusi, bet todėl, kad norėjo. Ta Dievo dovana, kurią ją pakvietė sekt, gyvent, atsiliept, buvo svarbiausia. Manau, ir šiandien, kai medžiamės už krikščionių vienybę, galim daugiau dėmesio skirtam Dievo kvietimui, jo šaukimui, kad tai yra svarbiausia, o ne tai, ką mes padarom ir ką mes nuveikiam. O Viešpats šaukia kiekvieną, šaukia visus mus. Tegu jis leidžia patirti, išgirst, priimti jo balsą kiekvienam iš mūsų ir kiekvienam žmogui.